Sveiki gyvi, su jumis laida Delfi premjera. Šiandien svečiuojamės studijoje Džimba, kur kalbamės su atlikėja Asta Pilipaite. Sveiki, Asta, labai malonu jūs matyti su šypsena šiandien. Labas, Raminta, malonu labai. Tai iš tiesų ta šypsena irgi šiandien ne šiaip sau, pristatot naują savo dainą Naktinis traukinys. Ir aš taip galvoju, Naktinis traukinys gali turėti tiek daug reikšmių, ar ne, kiekvienas mes sau galim kažkaip pritaikyti. Šitoj dainoj, Naktinis traukinys, apie ką tai? Kas tai yra? Šioje dainoje, iš tikrųjų, labai teisingai pasakėt, kad kiekvienas gali prisitaikyti sau, bet pasak autoriaus, šita daina yra apie, na, vienu žodžiu, jeigu galima taip pasakyti, apie gyvenimą. Autorių Audrių Balsevičių įkvėpė būtent traukiniai, niekas kitas. Jisai, būdamas svečiose šalyse, bandė analizuoti. Tiesiog jam buvo įdomu. Jisai sėdėjo traukinių stotyje ir analizavo. Stebėjo žmonės, sakykim, žiūri į vieną porą, jie kažkur tai keliauja, į kitą kokią žmogų, jis kažko tai laukia. Ir visko labai daug vyksta toje stotyje. Tai jį įkvėpė parašyti šią dainą. Bet dar kitas dalykas yra. Audrius yra daug metų dirbęs geležinkeliuose Lietuvos. Tai šita daina, buvo mintis, kad ši daina gali tapti geležinkeliečių himnu. Taip, palinkėsiu, kad taip ir būtų, bet iš tikrųjų, Asta, taigi jūs įrašinėjote tą dainą, ar ne jūs dainavo, tai atsistojote įrašų studijoje ir aha, ką galvojate, vis tiek kažkaip savo gyvenimui prisitaikėt visą tai. Aš kai suprantu, tai yra ir apie meilį, ir apie įsiskyrimą, ir apie įvairias variacijas gyvenime. Jums pačiai, kuo tai artima? Man pačiai ši daina yra viltinga daina. Daina apie svajones ir kad tos svajonės visada ir palaiko. Palaiko tą viltį, kad viskas, kad ir įsiskyrimai, ar kažkoks laukimas, vis tiek ir laukimas yra viltis, tai būtent apie tai aš įsivaizduoju. Man ji yra kaip apie svajones daina. Aš netgi Audriui sakau, gal pavadinkim jį svajonių traukinys, nes yra tekste irgi žodžiai. Svajonių traukinys mane pasitiks. Tai va čia, apie svajones man labai. Bet Audrius laikėsi savo, nesako man čia Naktinis traukinys ir viskas, ir nes autorius tai iš tikrųjų yra pirmas žmogus, kuris turi palikti tašką, padėti tašką ir pavadinimą. Bet tas svajonių traukinys man skamba tarsi nenutrūkstančios, nuolat ar ne svajonės, kažkokios idėjos gimstančios, jum pačiai svajonės. Nuolatos turit kažkokių svajonių, pavyzdžiui, dabar yra kažkokia didelė svajonė, kurią svajojate išpildyt? Žinokit, kai artėjo mano jubiliejus, čia mano va tie 50-metis mano prasidėjęs, mano pirmasis 50-metis tai yra šį metai, ir jie yra, aš dėkoju Dievui, labai labai įdomus, labai spalvingi, labai tokie sėkmingi, ir tikrai dėkoju už tai. Bet galiu padėkoti ir savo už tai, nes aš iš tikrųjų labai daug svajoju paskutiniu metu. Ir esu, tai, ką esu susvajojusi, šiais metais vyksta. Aš svajojau apie šokių projektą, aš svajojau, kad aš šoku su profesionaliu šokėju, ir aš tą darau, ir iki šiol darau. Svajojau apie visą, šiaip mano svajonės visada buvo įrašyti gerą dainą, sutikti nuostabų muzikos autorių. Dainų autorių. Visada svajoju apie tai. Ir aš ne tai, kad sakydavau, kad vat, noriu sutikti, aš visada svajoju, kaip aš jau turiu gerą hitą, turiu gerą dainą. Ir iš tikrųjų šiais metais, na trigubai man pildosi tai. Netgi dabar galiu pasigirti, jeigu čia turbūt galima. Lietaus apdovanojimuose Lietaus lašas, mūsų dueto su Pauliumi Stalioniumi yra nominuotas kaip duetas. Sveikinu. Tai yra, nu, man tai super. Ir mes puikią dainą įrašėm iš tikrųjų. Tai va, apie tas svajones. Jos iš tikrųjų, jos veja viena kita. Ir aš labai palinkėčiau visiems labai labai daug svajoti. Ir niekada
pradedant svajoti, nesakyti, na ne, man vis tik čia, ne, nepavyks, man per daug, bet gal geriau aš mažiau svajosiu. Iš tikrųjų yra geriau daugiau svajoti, nei mažiau, nes jeigu daugiau kartais kažkas grandioziško neišsipildys, tai tiesiog, bet jau jūs jau būsit pasvajoję. O jeigu kažkas tai tokio mažo, tik įsipildys, tai nu, nespėsit net svajoti, geriau svajokim. Daug. Bet Astais iš tikrųjų reprezentuoja tą svajonių reikšmę, ar ne? Nes man atrodo, kad kuo daugiau svajojat, kuo daugiau siekiat, tai yra tarsi variklis gyvenimo. Ir dabar sėdi čia 50-metė Asta, kur man atrodo, kaip galima sakyti, kad dabartinis 50-metis yra 30-metis, ar ne? Nu, visiškai, ta prasme, Aš jaučiuosi tikrai 20-30, nedaugiau ir jeigu aš būčiau kažkaip tai anksčiau subrendusi ir daugiau svajojusi, tai matyt kažkaip dar daugiau tų svajonių būtų įsipildę. Bet, kaip sako, negali sakyti, kas būtų, jeigu būtų. Ir reiškia, taip turėjo būti. Aš brendau galbūt lėtai, ilgai ir dabar iš tikrųjų svajoju kaip mažas vaikas. Na gerai, o pakalbėkim taip mergaitiškai, tada šiek tiek bent jau apie išvaizdą. Yra kažkokia tai paslaptis, ar čia genai to jaunatviškumo yra, ar vis tik tai sceno žmogui reikia prisižiūrėti ir jūs jau niekur nedingsit. Jums reikia ir dietų laikytis, ir, nežinau, ir pastoviai pas kosmetologiją lankytis, ten tarkim, yra kažkokie tokie ritualai, kur jau, na, neatsiejama jūsų gyvenimo dalis ir grožio. Iš tikrųjų esu, ta prasme, šiek tiek tokia, sakyčiau, tinginiukė galbūt. Tai labai daug neinvestuoju į save ir laiko labai daug nesugaištu prie grožio procedūrų, bet tokie esminiai dalykai, švari oda, karts nuo karto jau dabar pradėjau masažą veiduko, na reikia to tonuso iš tikrųjų ir kas dar, judėjimas. Aš nenoriu prisikalbėti, nes dažniausiai būna, kai pradedu sakyti, aš tą darau ir jų nebedarau. Tai iš tikrųjų, man šokių projektas kažkaip įskiepijo ir aš labai labai tikiuosi, kad aš ne, iš save užvedinėju, kad nemeščiau judėjimo. Aš tikrai savęs kiekvieną rytą paklausiu, tu nori mankštos? Aš visada savo viduje pats sakau, nenoriu. Bet reikia. Tai aš darau. Iš tikrųjų, turiu keletą pratimų, aš juos stengiuosi kiekvieną dieną daryti ir šoku. Einu šokti savo malonumui tiesiog. O tie šokiai prasidėjo būtent nuo šokių projekto, jūsų įpratį šokti ir vis dėlto prieš tai irgi. Nes, pripažinsiu, jūs buvot vieni lyderių, tik tai kažkas ten atsitiko, žmonės neužbalsavo, tai aš vat ir norėjau paklausti. Ar buvo kažkokių apmąstymų po laidos? Kodėl žmonės nesubalsavo ir kodėl jums buvo lemta taip anksti iškrist? Nors jūs vadino lyderiais. Kas nežinau, atsitiko? Čia iš tikrųjų čia yra žaidimas, tai čia diskutuoti, manau, kad neverta ir va taip iškrito korta ir viskas. Ir ką padarysi, iš tikrųjų gaila labai, norėjosi daugiau tų šokių sušokti ir tikrai mes būtume labai papuošę tą projektą, bet nu ką padarysi. Bet tas šokis ir buvo ir liko, ar ne, jūsų gyvenime, ar kažką pakeitė vis dėl to šokių projektas? Labai pakeitė, kaip čia dabar pasakyti, mane įkvėpė ir sustiprino pasitikėjimą. Aš pabandydavau lankyti šokių studijas, tai solo latino, tai kažkas salsa, tai dar kažkas, tai ir man vis atrodė, nu kažkaip, gal man nelimpa, gal čia kažkas, arba ateinu per vėlai, tada matau, kad nepasivėjau, toks nepasitikėjimas. O dabar iš tikrųjų turiu pasitikėjimą ir galiu, sakykime, nueiti ir esu Vilniuje, galiu nueiti į Vilniaus klubą kokį pašokti, galiu nueiti Alytuje, kai esu, dažniausiai aš tenai lankau studiją. Tai tas pasitikėjimas sustiprino tą mano norą šokti, nes norėti aš visada norėjau. Bet kažkur, va, sakau, tokie, kažkokie stabdžiukai visą laiką būdavo. Dabar einu, kad ir vakare pavargusi, ar ką einu šokti vis tiek. Ir yra taip smagu, kai tu išmoksti tekstą, nu, šokio tekstą, ir suktis savo malonumui, jau kada gali muzikuoti šokdama, tai yra ne tas
neįmanoma net apsakyti. Man be galo įdomu, jis ten visi arba žvaigždės, arba profesionalų šokiai. Tai aš įsivaizduoju, kad turėtų virti intrigų kažkokių tai užkulisiuose. Kas vyko užkulisiuose tuo metu, ar ne? Jūs ten grimuodavotės, rengdavotės gražiai. Gal papasakot truputėlį iš vidaus? Žinokit, kadangi taip neilgai teko pabuvoti, tai net nespėjo mes ten kažkaip tai labai ir susidraugauti. Sakykim, mano, kiekvienas turėjom savo kažkokias, tai kažkokius ritualus, prieš šokant įpročius kažkokius, tai formavosi kažkokie įpročiai. Vieni bendravo daug, kiti, sakykim, visai įlindiai kampą kartojusi savo judesėlius. Aš taip pat buvau iš tų, kur vis dar trūksta dar tos vienos nakties kaip studentui ir vis dar nesėdi tie judesiai visi, sakykime, viso šokio ir vis kartojasi, mintimis kartojasi, tai partnerį grėbi, einam greit su šokam dar. Tai tiesiog mano toks buvo pasipošimas, pasiruošimas, apsirengimas ir visos mintis tik į šokį. Nes nebuvo kada atsipalaiduoti, dar nebuvom taip įsivažiavę, tai buvo tik pradžia ir atsipalaiduoti nebuvo kada iš tikrųjų. Bet iš tiesų šokdama, ar ne, nepaisant to, kad atėmė nemažai laiko tik tos repeticijos, ar ne, ir paskui dar sakėt, vis tiek nueinat ir pašokti, nedingo ir muzikinis gyvenimas, ar ne, įrašėt dainą ir tikiu, kad ne vieną. Tai dar norėtųsi šiek tiek sugrįžti ir apie dainą, kadangi visai netrukus mes žiūrovams ją ir parodysim, kad paklausyt ir paskui dar kartelį, dar toliau pakalbėsim. Tai vat norėjau paklausti, kada bus klipas, kur jūs šoksit? Nes šį kartą nėra tokio klipo, kur jūs parodot savo tos gebėjimus. Aš labai norėčiau, iš tikrųjų. Aš labai tikiuosi ir vat ir imsiu ir svajoju, šoksiu kokiame nors savo naujame videoklipe. Ir manau, kad tai padarysiu. Tikrai labai labai norėčiau. Nes tai, kada klipe, tai nebūtų tas vienas kartas, kuris, sakykim, galbūt tu suklydai, galbūt kažkas nepavyko. Tai būtų galima išlaužti maksimumą, ką sugebėčiau sušokti. Tai tikrai labai labai norėčiau. Čia dar kartą jūs man tiesiog pastiprinote tą mintį, kad aš to labai labai noriu. O jeigu kalbant apie tai, kad aš šokdama ir suspėjau dar ir muzikuoti, tai šita daina, Naktinis traukinys, buvo įrašyta jau prieš pat šokių projektą. Dar spėjau, jau šokdama, jau čia šokių žingsneliu jau buvo atlėkiau į studiją ir mes tą dainą įrašėme. Ir iš tikrųjų labai gerai, kad suspėjom, nes kai būtų prasidėjęs projektas, tai būtų galbūt jau sudėtinga. Tai gavosi toksai labai labai geras tandemas ir mano šokiai ir nauja daina, dėl kurios jau man nebereikėjo lėkti, bėgti, mes jau buvo įrašyta ir tik laukiau rezultato. Tai va, belaukdama rezultato iš tikrųjų labai irgi svajojau ir įsivaizdavau, kaip gali atrodyti tas videoklipas, bet nieko to, ką įsivaizdavau, visiškai kaip gavosi dar geresnis variantas, nei aš įsivaizdavau. Nes Audrus turėjo mintį ir Audrus draugas, kuris eskizus visus nupiešė, pieštiniai šitie visi paveikslėliai, kurie panaudoti klipe, yra nupiešti, jeigu neklystu, Arnoldas... Greit aš pažiūrėsiu. Pažiūrėkit, žinoma. Kalnikas. Arnoldas Kalnikas, jisai yra dailininkas ir nupiešė labai nuostabius paveikslėlius. Nuostabios iliustracijos. Ir dar kas yra ypatingo šiame videoklipe, kad šis klipas yra sumontuotas ir nufilmuotas apart iliustracijų, tai yra pačio autoriaus Audriaus Balsevičius. Čia yra naujas jo hobis ir jis nuostabiai padirbėjo. Iš tiesų, dar laukia įdomios istorijos apie pažintį su Arnesu dainos autoriai. Taip. Dar pasikalbėsim, o dabar skubėkim paklausyti tada naujausias visų dainos, ar ne, ir žiūrovams parodyti, įvertinkit ir sugrįžkit mūsų vėl pasiklausyti. Tai naujausia Astos Pilipaitės daina Naktinis traukinys. Klausom. Pro šalį skrieja skrybėlės ir skėčiai, garuoja ašarų kalba.
groja krištolinis kelias, pavargęs traukinys, ratus į dangų nusivalęs, žvaigždėse paklys. Lietuje suradau tave, traukinys, vis dar stotyje, ir minioje pamečiau tave, nevėluok, aš vis dar perone. Taigi grįžtam į eterį, kur kalbame su Asta Pilipaite, ką tik klausėmės naujausios jos dainos Naktinis traukinys. Ir kiek žinau, šitą dainą parašė du labai gražių lietuviškų dainų autoriai. Tai iš tiesų įdomu būtų pasikalbėti šiek tiek apie pažintį. Kaip, kas suvedavo atlikėjus ir dainų autorius? Ar jie patys pasiūlo, ar jums irgi kartais tenka ieškoti patiems, su ko norėtumėt dirbti? Būtent šis atvejis, tai tikrai labai įdomus ir kaip sako Facebookas visa galis, tai įvyko vieną dieną elementarus dalykas, tiesiog naršiau ir man išmeta, kad, na, kaip žinote, šitą, kaip čia dabar, skiltis, kur rašo, galbūt jūs pažįstate šitą žmogų, ar ne? Ir žiūriu, aha, Audrius Balsevičius, taip, aš jį pažįstu, kodėl jis ne mano drauguose? Ir aš spusteliu, kviečiu į draugus. Audrius labai neužilgo man parašo, o mes pažįstami? Aš tada parašiau, atrašiau jam tikrai tokią gražią žinutę, kad aš jūs pažįstu kaip nuostabių dainų autorių, o jūs mane kaip galbūt dainų atlikėja, jau daugiametė, ilgametė, sakau, ir aš netgi svajoju
svajoju, kad mes įrašytume kokią bendrą dainą, kad jūs sukurtumėte man dainą. Ir tada jisai taip, nu, aš manau, kad jam smagu buvo gauti tokią žinelę. Ir labai labai greitai viskas išsirutuliojo, kad, na, šiek tiek pradžioje taip atsargiau, kad, va, na, galbūt bus tokia daina, gal kažkada. Ir tada taip, o mes turim pasirodo tą dainą ir ji tau labai tiks. Audrius Balsevičius ir Andrius Borisevičius, jie kaip broliai labai maišosi kartais pavardės, tai jie yra bendraautoriai šios dainos ir yra ilgamečiai, jie draugai, kaip pasikartosiu, kaip broliai, ne tik gyvenime, bet ir kūryboje. Jie yra sukūrę daug, daug nuostabių dainų, kurias yra atlikusi Neda Malūnavičiūtė, Marijonas Mikutavičius, tai tokia daina, pavyzdžiui, kai tu šalia, arba pasaka, na, tos legendinės, nuostabios, kultinės dainos tiesiog Lietuvoje, tai jų sukurtos. Tai aš manau, ne vienas atlikėjas norėtų, kad tokie autoriai prisiliestų ir prie jų balso. Tai man iš tikrųjų labai pasisekė, aš vėlgi dėkoju visą tai viskam už tai, kad mus suvedė ir tikrai nuostabus gavosi rezultatas, aš labai jo patenkinta ir tai toks kitoks garsas, kitoks skambesys, na, sakyčiau, kaip ir dainoje yra žodžiai krištolinis, tai čia va tas garsas toks krištolinis, man labai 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 gera. Turėti tokią dainą. O man įdomu iš tikrųjų, ar ne, tai buvo visiškai nauji žmonės jums, tai kaip vyko jūsų bendravimas? Atvykot į studiją, ar iš karto jautėte draugystę vienas kitam, ar buvo kažkokios įtampos? Apskritai, kaip su pačiais autoriais susipažįstat, lengvai susibendraujat, ar būna įvairių žmonių? Žinokit, jie tokie faini ir paprasti ir mėly žmonės, kad tikrai nebuvo jokio atstumo visiškai. O tai nebuvo man nauji žmonės. Kaip Audrius sakė, mes, sako, matėmės kažkada kažkur tai. Tai aš irgi mačiau ir jisai matė, bet mes nebendravom. Bet su Andriumi Borisevičiumi mes seniai pažįstami ir esame netgi su jo vadovaujama vaikų grupė Džimba įrašė ir dainų. Tai mūsų bendradarbiavimas toks buvo ir anksčiau, tik tai nebuvo to nuo nulio, tokias jau va, tik man sukurtos dainos. Tai va. Vis tik tai jūs buvot kietas riešutėlis, nes ir pati esat vokalo, ar ne, pedagogė, galima sakyti, jeigu neklystu, ar ne? Taip. Tai va, įdomu, kiek gyvenime laiko ir jūsų gyvenimo atima šita darbo sritis. Ir ar ji jums miela yra, ar vis tik tai ant scenos labiausiai pačiai norisi vienai kaip solistai? Žinot, labai yra gerai atlikėjui turėti ir dar vieną kokią veiklą. Nes iš tikrųjų aš, na, kaip ir jau minėjau, na, ir žinoma, kad aš labai ilgai jau esu scenoje. Ir manau, kad toks atsiradimas tos pedagoginės veiklos, tai mane tik tai papildė. Sakykime, ir tie etapai, kada šiek tiek ramesnis gyvenimas scenoje, na, ar tu nieko naujo neįrašėjai, ar mažiau pasirodė televizijoje, tave šiek tiek taip pamiršta, mažiau kviečia. Ir tas momentas labai labai gerai užsipildo vaikučiais. Bet ir tie momentai, kada tu ir esi ir pakilime, sakykime, labiau dėmesio centre ir kada didesnė dalį užima mano gyvenimo, mano pačios muzikavimas. Tai taip pat yra labai labai gerai ir vaikams, nes jie mato savo vadovę, veiklę, jie netgi, va, sakykime, šita daina, naktinis traukinys, tai vaikai mano mintinai dainuoja ir nori dainuoti kartu su manimi šitą dainelę. Tai tiesiog esu galbūt ir toks, va, manau, kad neblogas pavyzdys vaikams, ir nes mano ir pati ta pedagoginė veikla, aš nesu tokiu, sakykim, solinio vokalo dėstytoja, mokytoja, aš esu vokalinių grupių ir jaunesnio amžiaus vaikų, sakyčiau, vadovė, aš taip save vadinu, ir tas ta veikla,
Ne, jau dabar pamečiau mintį, kažkas tai pabėga. Nu ir nieko, tegu pabėga. Esmė tame, kad, kaip ir minėjau, mane papildo ta pedagoginė veikla. Ir vaikams gerai, ir man gerai, ir užsipildo visos pauzės, ir arba pasipildo dar kažkokie tai aktyvesni laikotarpiai. Tai iš tiesų čia paminėjot, kad kartais jaučiasi toks ar ne šiek tiek, na, tarsi ne tai, kad pamiršta, bet prislopsta šiek tiek karjera ar ne, muzikinė. Man atrodo, kad kuo toliau, tuo daugiau tos konkurencijos atsiranda, ar ne, nes ir tų platformų pasireikšti atlikėjams daugiau. Bet esu girdėjusi ne iš vieno atlikėjo, kurie jau daug metų scenoje yra, kad iš tikrųjų dabar yra daug lengviau tos scenos atsistoti, negu vat, būdavo mūsų laikais, ar ne, anksčiau. Kaip jūs galėtumėt sulyginti, ar ne, kaip jums sekėsi pačioje pradžioje įeiti į rinką? Tai buvo be galo sunku, ar ne, ir kaip vat, dabar jaunimas? Ateina. Žinokit, aš net negalėčiau taip kategoriškai pasakyti, kad tada lengviau buvo ar dabar lengviau. Net kartais, čia toks filosofinis jau visiškai klausimas ir filosofiškai galima jį atsakyti. Sakykime, dabar kartais atrodo, kad netgi lengviau, nes yra prodiuseriai, jeigu tu esi talentingas, drąsus, kažkur save parodėjai, žiū jau tave, va, paėmė ir padarė, jeigu taip trumpai ir aiškiai pasakyti. Ir tu jau esi žvaigždė ir su tavim dirbama ir visa kita. Mūsų laikais tai buvo, sakykim, mano atvejas irgi nebuvo sunkus. Tai aš tiesiog išdrįsau, atėjau į būrelį, ir į dainavimo, į vokalinis, instrumentinis ansamblis buvo sukurtas pionierių namuose dar tais laikais. Ir tenai tiesiog buvo vadovas Antanas Dargis, kuris mane pastebėjo, pakvietė į suaugusių kolektyvą ir viskas mes pradėjom koncertuoti. Tai aš galiu pasakyti, kad tai buvo sunku. Sakyčiau, kad ne, nes man labai labai patiko dainuoti. Aš tiesiog... Kada tik vykdavo repeticijos, aš visada jose būdavau, aš dainuodavau po 100 kartų tas naujas dainas, repetuodavom. Ir ne tai, kad čia pasileidai YouTube karaoke ir dainuoji, kada nori. O tada, kai susirinko muzikantai ir visi su gyvais instrumentais šlifuodavom dainas. Po to koncertų daug. Ten mes kažkada skaičiavom, kad, sakykime, į mėnesį būdavo po 20 kelis koncertus. Tai irgi, na, sakykime, galbūt sunku būtų dabar mano šitie koncertų pakelti. Bet tuo metu, kai aš buvau 19 metė, aš pradėjau 15 metų. Tai ir jau 16 jau aktyviai koncertavom. Tai ir va, 17 metų man kai buvo, tai mes jau buvom populiari grupė Sekmadienis. Tai apie ką mes kalbam, ar galėjo man būti labai sunku. Man buvo žiūri faina, festivaliai, daug muzikantų. Visi, tarp visų tų žymiausių Lietuvos grupių, atlikėjų, aš visada buvau. Aš buvau visada jauniausia tarp visų, ir Oktava, ir Rondo, ir Nerija, ir su Raučiaus grupė, ir tokių, kur jau ne, yra ir neegzistuojančių, ir su tokio man teko koncertuoti bendrose koncertuose. Tai aš niekai negaliu pasakyti, kad, sakykime, va, man buvo sunku. Bet jūs buvo be galo, nesuvokiamai jauna, ar supratot, kur lendat, nes aš kaip suprantu, anksčiau tu atlikėjai būdavo mažiau, tai tu apkalbu... Visokių, ar ne, ir nemalonių situacijų, kažkokių tai kliūdavo galbūt net daugiau. Ar supratot, kur lendat tada? Visiškai nieko nesupratau, nieko nesuvokiau, aš tiesiog dainavau ir viskas. Ir manęs kaip paklausė, kaip tu čia, kaip tu sugalvoji čia tapti dainininkė. Aš tiesiog dainavau. Aš dainavau nuo pat nuo kūdikystės. Mama irgi sakė, kad aš vos tik tai dar nekalbėjau, bet jau dainavau. Ir aš kiek save atsimenu, aš namuose dainavau, aš autobuse dainavau, aš visada dainavau, visur dainavau. Ir vidinis mano noras dainuoti ir kad mane matytų, pas mane buvo visada nuo pat vaikystės. Tik aš buvau labai toks, nedrasas vaikas toksai va, ir galbūt manęs... Todėl nepastebėjo darželyje, nepastebėjo mokykloje ir tik nuėjus į,
į pionierių būrelį, mane ten pastebėjo. Bet vėlgi, kalbant apie tą pastebėjimą ir iškumą, dabar daug kas savo profilius kuriasi socialinėse tinkluose, ar ne? Dabar galime būti kokie tik norim ir Instagrame, Facebook'e, TikTok'e, ar ne? Daug platformų pasireikšti. Jums pačiai dabar tai yra aktualu, mėgstat socialinėse tinkluose būti ir vis tik tai labai retai, kada užmeta takį ir tvarkotės tą nuotrauką savo kažkokį tai aprašymą. Aš šito taip pat labai iki galo ir nemoku. Prisipažinsiu. Jo, bet aš stengiuosi, aš truputį, aš žinau, kad tai veikia ir noriu ir aktyvesnė būti tose tinkluose, bet na, man ne visada pavyksta, vis tiek, na, yra ir šeima, ir pedagoginė veikla, ir koncertai, ir visa kita, aš tiesiog nespėju. Greitai aš to nemoku padaryti, kaip sakykime, na, su pavydu žiūriu iš tikrųjų į kolegas, kur ten, aš važiuoju, va dabar važiuoju, koncertuoju, va dabar čia tuoj atvažiuosiu. Na, net nežinau, ar aš tą norėčiau daryti, bet tiesiog aš, na, net nesugalvoju, sakykime, jeigu aš važiuoju koncertuoti, aš repetuoju mašinoje ir paskui nuvažiavus galvoju, va, galėjau įsijungti, pasifilmuoti. Bet va kažkaip tai įprotis. Man atrodo, čia galbūt ir susiformuoja va, pas daugelį įprotis, kur tiesiog atsikėliau, aš čia mankštinuosi, aš čia tą. Tai aš tokio įpročio neturiu. Bet aš tiesiog kartais prisimenu, reikėtų. Bet iš tiesų klausimas, ar iš tiesų kartais daug įdomiau žmonėms stebėti kartais jūsų interviu, ar ne kartais jūs sužinoti apie jūsų gyvenimą, ar kiekvieną dieną apie jūs girdėti ir dieną su Asta Pilipaitė, aš spėju, tikrai būtų įdomu, bet galbūt kartais ar ne. Tai va, čia ir dilema iš tikrųjų, bet galbūt tas aukso vidurėlis yra geriausias. Tai aš bandau tą aukso vidurėlį ir turėti. Bet va, ką pastebėjau, kada pasidalini, na, sakykime, kokiu nors pasidalinimu, na, vis tiek reikia ar kokiose topose, ar dar kažkur, reikia truputėlį, nu, tiesiog informuoti savo gerbėjus, nes jie galbūt nepažiūrėjo, nežino, kad yra daina pasiūlyta, arba kažkur, kažkokie kiti tokie pažymėjimai. Tai, sakykime, na, surenki ten tų peržiūrų mažiau. O jeigu pasidalini augintinio kokią nors kreizį nuotraukyti arba video, o tai prasideda peržiūros. Tai va mintis, čia reikia augintinis. Mėla, ar tai kalėdos, ar ne, irgi puikiai proga kartais Instagrame, kažkur Facebook'e pasireikšti. Beje, dovanos jau supirktos? Ar esate iš tų, kur jau paskutinę minutę apsipirka? Paskutinę. Na kągi, tai sėkmės. Bet tikrai nešturmuosiu prekybos centrų, nes nelabai mėgstu tenai, yra visokių kitokių variantų. Turiu ir sesytės savo labai, labai nagingas ir meniškas, tai jos savo rankdarbėlių daro, tai manau, kad va galima, nereikia daug ir kažkur žvalgytis. Tai, mėlasta, palinkėsiu jums nuostabių kalėdų, ar ne, sėkmingos dainos. Ačiū labai, kad šį kartą pasikalbėt su mumis, pakalbėt apie save šiek tiek daugiau negu socialiniuose tinkluose pastaruoju metu. Tai ką, klausytojams, žiūrovams palinkėsim klausyti naujausios Astos Pilipaitės dainos Naktinis traukinys. Dėkoju. Ir iki kitų kartų. Ačiū Jums labai, kad nepamiršote, kad pakalbinote ir noriu irgi palinkėti žiūrovams visiems ir mano gerbėjams ir būsimiems gerbėjams, kad Jūs ko dažniau svajotumėte, iš tikrųjų. Ir nepamirškite, va, pasikartosiu klausytis naujausios dainos ir visų mano dainų. Ačiū Jums, kad esate, nes be Jūsų nebūtų ir manęs. Ačiū labai.